Laidos draugas Lidl. Taip gyventi verta. Ką, Benediktai, stebėkit, nes lenktyniaujat ne jūs vienas. Aš šiandien aš jums pagaminsiu būtent kokteilį, kurio gamybai prireiks avinžirnių, bananų, apelsinų sulčių. Jeigu skrandžio skausmai skundžiatės arba rūgštingumu, tai tada keiskite apelsinų sulčius į saldesnes. Galite naudoti tiesiog, pavyzdžiui, žalią arbatą, tada špinatai, abrikosai, kurie mūsų raumenim labai tinkami ir kalio, magnio labai daug turi, ir truputį citrinos, kad atgyvinti visą kūną. Šitą kokteilį gaminuosiu tada, kada reikia labai greitai atvažiuoti į darbą, o laiko pavalgyti nėra. 3, 2, 1, pradedam. Taip, bananas. Vieno banano reikėtų. Tada truputį avinžirnių. Tiek ir masiai pagelbės, tiek ir maistingumo, kaip ir sakiau, suteiks. Apelsinų sultis, sauja špinatų, tada abrikosai ir šiek tiek citrinos sulčių. Uždengiam ir malam. Tuo metu, kol kokteilis mala, kita ranka galit gražiai susitvarkyti į virtuvę, viską padėti, pasiruošti dvi taurės. Ir, aišku, pasiruošti šiaudelius ir mūsų 60 sekundžių padėklėlį. Taip, dedam stiklinės. Ir štai kokteilis kvepiantis špinatais ir apelsinų sultimis. Pilam štai čia. Matot, koks jis tirštas, jeigu neturėtume vinžirnių. Galima dėti pupeles, mano taip mėgstamas. Štai, kokteilis paruoštas. Laidos draugas Lidl. Taip gyventi verta.